Magistro baigiamasis darbas yra paskutinis modulis ISM. Aš esu jo vadovė, bet iš tiesų čia irgi dirba labai didelė komanda, kaip ir bet kuriam kitam modulyje. Tai, kad rinktumėtės magistro baigiamąjį darbą, reikia būti baigus 3 vadovų magistrantūros modulius, nesvarbu, kada jie baigti. Jie gali būti baigti, bent jau kai kurie iš jūsų su pirmosiomis laidomis ir šitie kreditai nesensta, arba kitaip sakant, kas yra tie kreditai, tai yra universiteto valiuta. Turit būti įgyję pažymėjimą, kad esat surinkę ne mažiau negu 90 universitetinių kreditų. Ir sakyčiau, kai studentai prieina iki šito etapo, jie labiau sprendžia klausimą, ne, kurį modulį man rinktis, o iš principo sprendžia klausimą rašyti ar nerašyti. Ir nu, yra bent keli tokie, o kodėl man rašyti, o kodėl man nerašyti. Tai yra vienas laikas. Taip, magistro darbas ryja labai labai daug laiko, panašiai kaip kiti moduliai. Aš taip sakau, įsivertinti, panašiai kaip kituose moduliuose mes turime ir darbinę sesiją ISM, ten, kur neturim darbinių sesijų ISM arba paskaitų, yra laikas, kurį jūs turite skirti individualiai, bet reikia vertinti, kad tai yra laikas jūs dominančiai temai. Jeigu jūs visą laiką galvojat, kaip būtų įdomu pastudijuoti, pavyzdžiui, mentorystės fenomeną, tai yra laikas, kur jūs galite skirti tam. Jeigu visą laiką galvojate organizacijos, taip labai dažnai būna, kad neprieina rankos kažkokią problemą išspręsti. Tai yra laikas tai problemą išspręsti. Labai dažnai vadovas sako, būtų labai gerai peržiūrėti visą vartotojo kelionę ir pažiūrėti, ar mes vis dar kalbame su tuo vartotoju ir suteikiam jam paslaugą taip, kaip jisai norėtų, bet va nėra kam, neprieina rankos. Būtų labai gerai susitvarkyti KPI-sus arba pasižiūrėti, kaip čia ten mūsų apyvartinis kapitalas juda, bet neprieina rankos. Ir tokių problemų, kur organizacijose neprieina rankos, būna praktiškai visada. Ar krepšelį produktų peržiūrėti, ar kainodarą, ar kažkokias motivacinės sistemas, tai taip bus kaudulių, kiekvienas vadovas gali rasti. Ir tai yra laikas, kur vienu metu galima suderinti keletą interesų, tiek parašyti magistro darbo, tiek atnešti sprendimo organizacijai. Dažnai magistrantai sako, gal ir norėčiau rašyti, bet va toksai modulis nepaslaptis kainuoja, bet dirbsiu savo vienas, na gal su vadovu. Tai ne, nedirbsit vienas, arba sakyčiau taip, dirbsit vienas tiek, kiek norėsit būti vienas. Jeigu nenorėsit būti vienas, normaliom sąlygom, ne karantininė, mes labai daug dirbam su grupė. Tai yra ir išvažiuojamosios sesijos, ir darbinės sesijos ISM, per kurias, nu, paprastai kalbant, gal nieko ypatingo nevyksta, bet jūs ateinat ir rašo tą magistrą darbą, bendra komandinė dvasia visą laiką yra konsultantas arba net keli, kurie gali atsakyti jūsų klausimus. Tik mes darom tam, kad jūs nepastriktumėt, nes labai dažnai tai būna, turiu klausimą, pastringu, parašiau vadovui, 5 dienas gaunu atsakymą, kol gaunu atsakymą, jau ir tą klausimą pamiršu arba pats susidorojau. Tai tikrai turėsit daug bendravimo, tiek, kiek jūs patys norėsit. Na ir be abejo, tai yra vienintelis būdas, kaip galima gauti ISM diplomą, tai yra parašyti ir apginti magistro darbą. Ir tai yra paskutinė galimybė gauti dar ir BI, 2 diplomą, nes būtent šiais metais, šį semestrą, po šio semestro baigsis mūsų bendra sutartis. Tai kas yra magistro darbas? Mes sakom, tai yra individualus darbas, kur magistrantas, vadovas rodo savo pasirengimą spręsti kompleksinės problemas. Ir čia jūs tas problemų sprendimą grindžiat ir situacijos analizė, ir literatūra, ir tyrimų, ir įvairiais vadybiniais modeliais. Įsivaizduot maždaug kokia jo apimtis standartinių Times New Roman šriftų, jūs turėtumėte įsivaizduot, kad tai 50-70 puslapių be priedų, bet iš tiesų, tokia pastarųjų metų tendencija yra, kad dažnai ir daug išsamesnius parašo studentai darbus, mes jau turim pristabdyti, nes labai giliai krenta į temą. Magistrantūroje, vadovo magistrantūroje mes turim 2 tipų darbus, nei vienas ir nėra nei geresnis, nei blogesnis, visi reikalavimai yra absoliučiai suvienodinti, bet jūs galite užsiimti tyrėjo poziciją, mes tada sakysim, kad tai yra mokslinis darbas, jūs sakysit, aš analizuoju temą, kuri yra tiesiog apibendrinta, ne konkrečiai organizacijai, ir čia tada jūs galite pasirinkti tai, kas jums yra labai įdomu. Pavyzdžiui, ateina studentas, sako, va per paskaitas,
mane labai užkabino sekėjystės fenomenas, nes visi kalba apie lyderystę, bet juk yra ir sekėjystė. Ir kaip, pavyzdžiui, vidutinės grandies vadovas pasirenka būti sekėjų labai sąmoningai ir kaip jisai kaitalio savo roles tarp lyderio savo komandai ir sekėjo. Ir tą fenomeną aš noriu patyrinėti. Respondentai tyrimo imtis bus iš įvairių organizacijų, įvairių tipų arba bent jau vieno sektoriaus. Ir tai bus apibendrintai išvados visam sektoriu arba bet kokia organizacija. Kaip tas fenomenas veikia, kaip jis pasireiškia, priežastys, pasekmės, barjerai, modeliai ir taip toliau. Tačiau tokios apibendrintos temos. Gali būti, kad jūs norit rašyti tą, mes vadinam, praktinę problemą spręsti, rašyti taikomą į darbą ir tada jūs užsiimat konsultanto poziciją. Konsultantas, va taip prisivizduokim, ateina į įmonę ir jam greičiausiai patiki kompleksinė vadybos problema. Čia yra svarbu kompleksinė vadybos problema, nes kartais praktikoje mes samdom konsultantus ir ganėtinai tokiam paprastiem tiesiniam darbam atlikti rinkos tyrimą, ten, sakykim, sutvarkyti interneto puslapį, bet čia jau nebe tos magistrinio lygio problemos. Magistrinio lygio problema būtų ta, kur šiuo metu nėra tiesinio algoritmo arba to aiškaus sprendimo, ką po ko reikia padaryti, reikia tik tai mano ekspertiškumo, kad aš paimčiau ir padaryčiau. Reikia iš tiesų panalizuoti labai daug duomenų išanalizuoti, susipažinti su literatūra ir padaryti paprastai tą pirminį tyrimą iš antrinių duomenų, jau esamų duomenų, labai retai yra parengiamas magistro darbas, tai yra jau specifinės temos ir specifinės situacijos, pavyzdžiui, kai naudojamas duomenų analitika. Vis tik dominuoja kokie 90% tie pirminiai tyrimai, vadinami, kai reikia surinkti duomenis patiems. Ne, tai va, turi būti tas tam tikras problemos kompleksiškumas. Čia mes labai dažnai su visais iš tiesų diskutuojam, kam kyla klausimų, ar ta tema yra pakankama magistro darbo ar nepakankama. Nes jeigu tu nori susitvarkyti organizacinę struktūrą, mažoje organizacijoje tai gali būti visiškai nepakankama, nekompleksiška tema, nuo 10 žmonių pastumdėm truputėlį struktūrą pagal bendrą logiką ir greičiausiai rasim labai neblogą sprendimą, bet didelėje organizacijoje tai tampa labai kompleksinė problema, nes išeinam iš strategijos, kiekvienoje organizacijoje yra labai daug įvairių derinių, ryšių, pavaldumų, net ir žmonių, asmenybių, proceso suderinamumas ir galų gale dabar visas teorijos sako, jūsų struktūra atsilieps jūsų vartotojai, ne, kaip jūsų vartotojas gaus jūsų produktą. Tai visus šitus dalykus reikia išanalizuoti ir tada jau pateikti sprendimo organizacijai. Tai kamieninė šito darbo struktūra, magistro darbo, jinai labai aiškiai praeina per visus etapus ir kompetencijas, kurias išsiugdo vadovas. Tai aišku, yra ten įvadas, išvados literatūros sąrašas, vis tiek yra akademinis darbas, bet pirmiausia, jūs turit padaryti problemos konteksto analizę atlikti. Ir čia mes kalbam apie efektyvumą. Yra tas labai gerai žinomas posakis, nėra nieko neefektyviau, nei spręsti problemą, kurios nereikėjo spręsti. Kai kuriem čia labai paprasta, jie tikrai žino, su kokia problema atėjo ir kokią reikia išspręsti. Na, pavyzdžiui, įmonė reikia naujos pozicionavimo strategijos arba gairių. Kartais čia būna labai didelių atradimų. Pradinis variantas, kurio pradeda kalbėtis vadovas, sako, man reikia susitvarkyti procesus. O po to pamatom, kad tarkim, ta problema yra daug labiau strateginiam lygmenį, ne procesiniam, arba ta problema yra daug labiau žinių vadyba ir komunikacija, o ne procesai. Tai visą šitą, visus šitus ieškojimus mes praeinam kartu ir tada jau studento darbas, magistro darbė yra įtikinti ir tą skaitytoją, kuriam jis rašo, kad yra būtent ta problema, kurią reikėjo spręsti ir ją pagrįsti jos išeitinį tašką. Toliau literatūros analizė, klasika magistro darbė, čia jūs sugdot savo ekspertiškumą. Jau po tos literatūros analizės jūs galėsite apie bet kokį reiškinį pasakyti, yra tokie tipai, tokie etapai, tokie veiksniai, tokios pasekmės, tokios sąsajos, tokie ten barjerai ir taip toliau. Ir tada jau jūs po šito žingsnio jūs jau esat pasiruošę metodiškai konstruoti tyrimo metodologiją. Čia irgi dedam labai daug akcentų, todėl kad vis tik tai yra mokslinės magistrantūros diplomas, reiškia, mokslas vis tik tai yra grįstas metodiškumu.
tai ne kiekvienas pokalbis su klientu ar kolega ar kitu ekspertu dar tampa tyrimu, turit prie to tyrimo prieiti metodiškai, nes jeigu yra problemų tyrimo metodologijoje, mes galime paskui kelti klausimų dėl to tyrimo validumo, tai yra, ar išvados yra teisingos. Toliau jūsų tyrimo rezultatai ir jūsų įdomiosios įžvalgos. Labai daug čia būna atradimų, nes daug temų reikalauja nueiti pasikalbėti su klientais. O visi žinom, kad tą reikia daryti, bet nepadarom. Va čia tas pavyzdys, prie ko neprieina rankos dažnai. Prie paprasto pokalbio su klientu, o ko tu nori, o ką tau reikia, ko tau reikia, kas yra geroji patirtis, kas yra blogoji tavo patirtis, ko mes skiriamės nuo konkurentų, ką galėtumėm padaryti geriau. Lygiai tas pats yra su darbuotojais irgi. Reikia su jais pasikalbėti metodiškai ir nuoširdžiai ir daug giliau ir ateina įžvalgos. Jeigu darot kiekybinį tyrimą, tą pagrįstą skaičiais, tai čia jau mes empiriškai dedam duomenis ant stalo ir matom, kas gerai, kas blogai, kas su ko susiję, kur reikia pasitimti. Ir pjaustom įvairiais pjūviais, vėlgi galim pasakyti konkretiems situacijom, ką reikia daryti. Na ir toliau jūsų rezultatų problemos sprendimas. Tai ypač jeigu užtumėt tą konsultanto rolę, tai galite įsivaizduoti, konsultantas turi paskui atnešti tą rezultatą, už kurį jie moka pinigus. Jeigu jis atneš bendrus tokius pastebėjimus, kad reikia tobulinti procesus arba gerinti vartotojo patirtį, tai niekas už tai pinigų nemokės. Reiškia, problemos sprendimas turi būti tikrai labai specifiškas, aiškus, ten priklauso nuo temos, bet jau kaskaduoti link bent jau KPI-sų ir gairių, nuo ko pradėti. Ir turėti tokius apčiuopiamus elementus, už ką jums, kaip sakau, mokėtų pinigus. Moksliniuose darbuose problemos sprendimas paprastai būna atsakymas į tą išsikeltą klausimą. O tai kaip veikia, tarkim, sekėjystė, lyderystė, kaip keičiasi rolės. Ir čia mes pasakom jau tas konkrečias situacijas, konkrečias situacijas, kuriais atveju. Na ir pagalba magistrantui. Tikrai žinom, kad tas procesas nėra lengvas. Labai labai mažai kas pasako po magistro darbo rašymo, net jeigu praeina sėkmingai, va kaip patiko rašyčiau, tai tokie žmonės paprastai net doktorantūrą. Tai net jeigu tas rezultatas ir geras, žmonės sako, tikrai labai labai daug dirbau ir mūsų darbas jiem padėti. Tai ISM prie to dirba darbo vadovas, kuris yra jūsų turinio konsultantas, tik ekonomistas žino, kaip vadybinė ekonomika tiksliai naudotis vadybinė ekonomika tiksliai įmonėse, ar ne, tik marketingistas žino, kaip spręsti marketingo problemas, arba ten, žmogiškų išteklių specialistas žino, kaip spręsti žmogiškų išteklių problemas ir kokie yra naujausi tyrimai tenai toje srityje. Yra proceso administratorė, aš esu modulio vadovė ir labiau organizuoju visą veiklą ir eigą, bet mes labai daug dirbam, kol susirandam, susiformuluojam temą, su kuria galima toliau dirbti ir kuria verta parašyti magistro darbą, duodam grįžtamą į ryšį visą komandą šitai temai. Mes turim išvažiuojamąsias sesijas, darbinės sesijas ISM, tai jeigu standartinis modulis ISM yra 8 savaitgaliai, tai čia vien tų darbinių sesijų yra suplanuota 4 savaitgaliai. Laiko prasme yra labai panašu į bet kurį kitą modulį, nes lygias laikas jau yra jūsų individualus darbas. Metodologijai skiriam daug dėmesio, tai yra ir paskaitos, ir konsultacijos. Ir tikrai darom viską, kad tas procesas jums būtų paprastesnis. Kai įteikėt magistro darbą, tada dar yra gynimo video treniruotis, kad jūs būtumėt pasiruošę ir galėtumėt ateiti į tą gynimą, tai kaip išventę apginti savo ekspertiškumą. Ir pagrindinės datos, šiemet mes pradėsim rugsėjo 24 dieną darbą, kad įsivaizduotumėt, kiek laiko tai trunka, įteiksit vasario 1 dieną. Ir gynimai, o tą savaitę tarp vasario 15 ir 20 dienos. Kažkuris bus paskirtas laikas, kuris bus jau jūsų šventė ir tikiuosi, kad mes irgi su ta kita laida turėsim labai gražią nuotrauką, kaip dabar iš šviežiausios diplomų teikimo šventės, kur bus žiema, gal bus gražus oras ir kiuosime su togomis ir dėsim jūsų nuotraukas į internetą.